Gerojo ganytojo, 99 avis paliekančio dėl vienos nuklydusios ir besileidžiančio jos ieškoti įvaizdis ir pakelia mus ir parklubdo. Pakelia, nes mums gera žinoti, kad mūsų Dievas yra kilnus ir kad tas kilnumas pasiekia kiekvieno iš mūsų tikėjimo ir gyvenimo kasdienybę. Gal mums ne visada lengva to patikėti, bet žinoti gerą augti tame pasitikėjime. Parklubdo, nes kelia klausimus, į kuriuos, jei esame sąžiningi savo dvasinėme gyvenime, turėtume savo atsakyti. Pirmasis man kylantis klausimas, koks iš tiesų buvo Jėzus. Ne mano įsivaizdavimuose, ne tas, kurio įvaizdį susikūriau skaitydama knygas ar žiūrėdama filmus, koks jis buvo iš tikrųjų, kaip jis elgėsi. Žiūrėjo, kalbėjo, kaip jis kalbėdamas intonavo, koks jis buvo, kad jo klausytis rinkdavosi muitininkai ir nusidėjėliai. Antrasis klausimas. O ką, jei aš dabar kur nors Vilniaus paribiuose ir alternatyviuose erdvėse sutikčiau Jėzų, besivaišinantį su vagimis, nusikaltėliais, ar kad ir su man nepalankiais žmonėmis? Arba tais, kurie ar to šeimas, skriaudžia senus. Ką aš pagalvočiau? Kodėl jis ne su mumis šioje gražioje jau sekėjų bendruomenėje? Mes juk taip stengiamės, daug meldžiamės, skaitom dvasinės knygas, nešam į karitą nebereikalingus daiktus, leidžiamės vaikus į katalikiškas mokyklas, būrėmės į saugias bendruomenės. Kodėl jis pirma pasirinko ne mus? Ar čia tikrai yra Dievo sūnus? Trečiasis klausimas. Ar pas mane išdrįstų ateiti muitininkai ir nusidėjėliai? O jei ateitų, kaip su jais kalbėčiau, kaip būčiau, ar turėčiau pakankamai nuolankumo ir ar ilgai pakelčiau jų kitokumą? Ar aš tikrai palikčiau 99 dėl vienos, 99 nuošimčių savo gerovės, saugumo, emocinio, dvasinio, daiktinio komforto dėl to, kuris gal sąmoningai pasirinko nuodėmę? O gal, tegul dabar sau ir kapstosi, jei jam Dievo nereikia. Ir jei vis dėlto leiščiausi jo ieškoti, ar džiaugčiausi, radusi. Ar tikrai dėčiausi naštą savo ant pečių ir dargi skubėčiau pradžiuginti savo bendruomenę? O jei bendruomenė nesidžiaugtų? Ar neišsigaščiau, kad galiu netekti savo gero vardo? Ar nepameščiau jo naštos? Kad ir kaip būtų. Jei tokie ir panašus klausimai mums kyla, tikiu, esame teisingame kelyje. Jei jie mums kelia šypseną, atrodo primityvus, nešiuolaikiški, esame nekokiame kelyje. Bet geroji žinia yra ta, kad gerasis ganytojas visada eina iš paskos.